patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi, dar kartais jungia mūsų kanalą. Šiandien ypatinga diena ir ypatingas svečias. 365 dienos po to, kai pasaulį sukrėtė kruviniausia ir juodžiausia diena Izraelio valstybės istorijoje. Hamas išpolis, po kurio atsitiko labai įdomių dalykų. Ir šiandien sveikinuosi su Daniel Lupšis. Labas. Labą dieną. Kuris atvyko pas mus pasikalbėti iš esmės. Visuomenės veikėjas, publicistas, taip pat ir mano seniai pažįstamas draugas ir bičiulis. Pas kurį teko lankytis ir Izraelyje, o dabar mes Vilniuje, tu gyveni irgi Vilniuje ir nepaisant to mes visgi sekam, nes tie įvykiai svarbus ne tik Izraelio tautai, bet ir visam pasauliu, nes aš taip matau, kad vienu metu vyksta keli mūšiai tarp civilizacijos ir barbarizmo, ar sutiktum su tokiu teiginiu? Absoliučiai. Ir tik tai gal vieną dalyką pataisyčiau arba sakyčiau, paaštrinčiau, tai nebuvo joks išpolis. Tai buvo aktyvus užpuolimas ir karas. Žudimas nekaltųjų žmonių. Ypač turint omeny, kad festivalis, kuris tuo metu vyko, muzikos festivalis, kuris vyko prie pat Gazos, jo dalyviai buvo visi kairiųjų pažiūrų, jauni, neginkluoti žmonės. Ir Europoje, ypač mūsų medijoje, net ir Lietuvoje, dėja, tas visas dalykas bandomas kažkaip suapvalinti. Ai, nu, jie ten jau senai kariauja. Ai, nu, tai čia išpolis. Čia yra tikrų tikriausias karas. Karas, kaip tu gerai labai pasakėjai, prieš civilizaciją, prieš vertybes ir prieš visus, nežinau, normalius pasaulio žmonės ir tvarka netgi, sakyčiau. Sugrįžkime į tą dieną, nes aš sakydama žodį išpolis, iš ties tą dieną pradžioje buvo labai keista informacija. Kažkokie žmonės, kažkas mašinos, dar nieks nesuprato, kokio masto tai yra reikalai. Ir pats Izraelis ten kalbėjo, kad vėl čia kažkokie tai reiškia, nu ten raketos skrenda, kažkokie žmonės kažką užiminėja. Dabar jau žinoma daug daugiau ir prisimenama ten ir bazė, kurioje 60 Izraelio kareivių buvo apsupti ir buvo jie visi nužudyti. Visgi tai buvo Irano operacija, nepaskelbtas karas, ar Hamas tuo metu buvo tokia stipri, kad galėjo padaryti šitą, ką jie padarė? Yra tokia arabiška patarlė, kurią aš labai mėgstu. Vadinasi, jeigu teisingai ištarsiu, kol kalev be džiomo. Reiškia, kiekvienam šūniui savo diena. Čia ir aš paaiškinsiu vėliau, kaip ją ir kitaip galima pritaikyti. Bet tie teroristai, jie niekada neveikia vieni. Staiga. Jie niekada nieko staiga nesugalvoja. Jeigu pasižiūrėsit per visą, sakykim, konflikto, karo laiką, vadinamieji vargšai palestiniečiai, vargšai kovotojai už, nežinau, už ką jie ten kovoja, už taiką ir visą gėrį pasaulyje prieš bloguosius okupantus Izraelio valstybę. Visus pinigus, visus resursus, laiką, jie investuoja į teroro tunelių kasimą. Ir tie teroro tuneliai nėra, kad kažkoks žmogelis pamojavo kastuvų ir baigėsi. Tai yra betonuoti su vandeniu ir elektra, pravesta elektra tuneliai, teroro tuneliai, kuriais teroristai ir patenka prasikasę. Prasikasę į Izraelio valstybės teritoriją. Visos raketos, tai nėra vėlgi ten kažkoks, kažkada prieš metų ten N, tai būdavo nupjauti stulpai, prikišti salietros ir maždaug ir paleisti, uždegti ir paleisti. Dabar tai yra Irano raketos, Irano dronai. Visa tai
yra kontrabandos būdu pernešama per tuos iškastus investuotus Irano. Taip pat aš esu įsitikinęs 100%, kad ir jūsų kaimyno, tai yra Rusijos pinigų dėka. Todėl niekas neveikia, nei vienas šuo neveikia vienas. Bet tos aplinkybės, kurios atvedė į būtent tą, kas atsitiko, nes mes vat, spalio 7 ir kalbamės, apskritai nebuvo numatytos daugelio galingų organizacijų, skaitant ir Izraelio legendinės struktūras, bet vienas simptominis įvykis likus lygiai 8 dienom prieš tai, kas atsitiko, Jake Sullivanas, Jungtinių Valstijų administracijos prezidento nacionalinės saugumo patarėjas, dalyvavo tokios Atlantic redakcijos konferencijoje, yra internete ir tas pasisakymas. Jis ten atsisėdęs gyrėsi, kad artimuosiuose rytuose šitokio stabilumo nebuvo jau gerus 20 metų ir administracija gali susitelkti į kitas karštas pasaulio vietas, o čia yra taip gerai, kaip nėra buvę. Reiškia. Ir nei CIA, nei Mossad, nei ten kiek tų yra visokiausių organizacijų, kurios turėtų tą pamatyti, nepamatė. Tai ar tai yra tas priešininko nuvertinimas, užmigimas kažkoks, ar ten dar kas nors buvo, ar čia virtinė tų nelaimingų kažkokių klaidų, kurios atvedė? Aš manau, kad virtinė dalykų, kurie buvo pražiūrėti, užmigimas ant laurų vienas iš jų. Tikrai taip. Aš galvoju, kad nebe šito. Bet taip pat ir priešininkas, kuris, žiūrėkit, jų užduotis yra jie puola. Jie nori žudyti. Mes ginamės. Tai mes jau esame situacijoje sunkesniai. Mes visą laiką turime galvoti, ką jie sugalvos, kaip jie tai darys. Ir aš galiu pasakyti, kad šitai specifiniai dienai jie ruošiasi ne savaitį, ne dvi, ne metus. Aš skaičiau, kad visai šitai operacijai, visai šitam karo žudimui jie ruošiasi virš 3 metų. Tai yra faktai, tai yra, aš skaičiau, Izraelio medijose, kurios rado dokumentus, analoginius dokumentus, tai niekas nesinaudojo, didžioji dalis visų įsakymų tarp jų buvo pieštukas ir popierius. Kitas dalykas, tai buvo antiek, na, sakykime, iš visų pusių parengta karinė operacija, kuri tengi netgi ir filmuoti žmonės yra iš Rusijos. Tie visi... Struktūrai. Jo, tie visi... Jiegi jau ten dešimtmečiais nuo Stalino jie ten tuo užsiema, kad jie moko juos žudyti. Toliau tai buvo labai tokia, kaip pasakyti, kondensuota, sakykime, labai vienu metu buvo daroma viskas. Ta prasme, ir iš ten jie leido ir oro balionus, vat, su kuriais dabar Lietuvoje yra problemų, bet ne kontrabandinius, o padegamuosius. Tu pats atsimini, Izraelis yra labai sausas, labai mažai vandens ten yra ir viskas labai greitai užsidega. Tada dronai, tada teroristai mašinose ir parasparniais, ten parašiutais ten ir taip toliau, jie puolė vienu metu teroro tuneliais ir yra surasti dokumentai, kur matosi, kad žmonės, kurie turėjo jų teroristai, nu, vėliau išsiaiškinom, kad jie buvo teroristais, jo, bet jie turėjo metai iš metų leidimus dirbti tuose pačiuose bazėse ar gyvenvietėse, kurios yra labai labai arti sienos. Aš pats prieš metų, nežinau, kada čia, 15 gal, tarnavau Gazoj ir viename, ne viename, bet iš tų gyvenviečių. Vienas iš jų vadinasi Nativa Sara. Ten tiesiog tu prie sienos prieini. Palėti. Ir na, rastus nuotraukos, rasti kaip nueiti, kiek žmonių, kiek
kiek įėjimų, išėjimų. Viskas buvo fotografuojama, viskas buvo sekama, užrašoma. Ir net tas nekaltas piemenukas, kuris ten anot visų tų kairiųjų mūsų ultrafašistų, tik tai ganė avis. Iš tikrųjų, jisai ne tik tai ganė avis, jis iš tikrųjų stebėjo, užrašinėjo, perdavinėjo teroro toliau. Teroro organizacijom, būdamas pats teroristas, jo, duomenis. Yra surinkta labai labai daug medžiagos, parodanti, kokie net vardai ir pavardės karininkų. Ar galima sakyti, kad tai buvo tokia pamoka, kurios niekada nebepamirš, nes aš negaliu visgi iki galo dar suvokti, kaip žinant, kad Hamas, kas yra Hamas, ir kad jie vis tiek turi šitą tikslą, galima buvo leisti visiems šitiems pasiruošimams įvykti ir realizuotis. Tai kokią iš to išvadą galimai padarė valstybės vadovą ir pati tai? Na, čia iš tikrųjų labai labai gilus ir sunkus klausimas, nes, na, vėlgi, mes nesam jie. Mes nenaudojam jų metodų. Ir mūsų valstybė yra taip, yra žydų valstybė, bet tai yra atvira valstybė. Jis yra visiems. Mūsų parlamente, knesete, yra arabai ministrai, yra arabai kneseto Seimo nariai, dideli pareigūnai. Kariuomenėje yra arabų nuo kareivių iki aukštų labai aukštas pareigas užimančių žmonių. Policijoje ir taip toliau. Mes gyvename šalyje, kur yra drūzai, kurie kalba, tiki, ten savo jie religiją turi, bet jie kalba arabiškai. Beduinai, kurie tiki Alachą, kalba arabiškai, bet tarnauja Izraelio kariuomenėje. Mes turime čerkesų, mes turime nu, anglosaksų, prancūzų, lietuvių, lenkų. Tai yra toks tautų katilas. Šita valstybė yra atvira visiems. Ir jinai nežiūri, ar tu esi kokios tu esi iš kokių šaknų. Bet dabar turėdami tą demokratiją, mes nebūdami totalitariniu režimu, mes ir vėlgi žiūrint atgal labai lengva pasakyti, kodėl jūs vat, nepadarėte to, neuždraudėte tą, neįvedėte įstatymo tokio, neapsistatėte tankais, nepakabinote dronų. Kas nors taip sako dabar Izraeliui? Absoliučiai ne. Yra žmonių, kurie sako, kad tas atsakas turi būti labai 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 aiškus. Čia pakankamai svarbus momentas, nes jeigu valstybė kovodama su priešu, kuriam nėra taisyklių, kuris tiesiog remiasi viduramžių arba ten dar ankstesnių praktikų kovomis, jinai pralaimi tada, kai jinai tampa tokia pat, ne, tik tai kovodama ir sakydama, na, va dabar karas ir dabar laikraščiai turi būti uždaryti, opozicijos turi nebelikti ir mes turim būti susikarinę kaip Sparta, kuri, kaip pasakė, ne, mes nebūsim kaip tenai, mes būsim va tokie va kieti, bet Spartos eksperimentas irgi baigėsi tik kaip baigėsi. Ne, aš netikiu, niekada taip nebus Izraelyje, nes Izraelio pati visa pats mąstymas, kultūra, istorija, logika žmonių, demokratija, tikra demokratija, kuri yra tenai. Niekada taip nepadarys. Mes buvom, kiek jau, 7 karuose mes visus laimėjom. Ne todėl, kad kažkokie įstatymai, bet todėl, kad žmonės. Todėl, kad na, mūsų ryšys su istorija, su kultūra, jis yra žymiai stipri, su religija pagaliau, jis yra žymiai stipresnis. Ir mūsų vertybės yra nu, kaip vertybiškos. O ne ant popieriaus. Nes aš labai norėčiau, kad visame pasaulyje būtų taika. Aš dabar specialiai utriruoju. Bet ką aš dėl to darau? Paimkim Lietuvą. Nu, tai tas pats. Mes viena gerklė rėkime refugees welcome. Bet dabar kažkodėl tai po kiek pusantrų metų, kiek praėjo? 2 metai. Aš negirdžiu nei vieno politiko, kuris dabar eina į rinkimus
Nei ta Laisvės partija, nei visi kiti, kurie čia sėdėjo ir palaikė ir kėlė vėliavas ir ėjo su idiotiškais plakatais, klykdami visą gerklę, kad čia reikia žmonėms padėti. Kur jie? Kas atsitiko? Kodėl jų nėra gatvėse? Visi kalba apie tai, kad reikia Ukrainą ginti. Visi tapo Ukrainos gynimo specialistais. Man labai jokinga žiūrėti į tos visus politikus, kurie dabar apsimeta civilinės saugos Lietuvoje profesionalais ir ekspertais. Nu graudu žiūrėti, graudu. Ir tie patys vertintojai vertina tą patį Izraelį, sakydami, kad vat, maždaug kaip jūs čia taip, vat, koks čia maždaug apartheidas, kaip čia negerai, kaip čia blogai, kaip čia jūs taip darykite, kitaip darykite. Ir aš manau, kad Izraelio politikai kažkurioje vietoj prisiklausė iš tikrųjų. Ir Europos Sąjungos, ir Amerikos politikų, ir įvairių, lobių, ten organizacijų, NGOs ir taip toliau. Ir vienas iš prasileidimų buvo tai, kad mes ne vieni pasaulyje gyvename. Mes gyvename bendruomenėje, vakarų vertybių bendruomenėje. Ir mes nenorime būti atskirti ir būti kažkokiais tai outcastais. Tas visiškai suprantama, ir mes apie vakarų ir... Ir pagaliau vėlgi mūsų mumise, mūsų vertybės. Taip. Jos yra absoliutiškai priešingos šitų gyvulių ir barbarų žudikų jų vertybių, aš nepasakysiu, bet jų normai, sakykim taip. Situacija su įkaitais itin sudėtinga. Ten, kaip aš suprantu, po metų vis dar yra žmonių, kurie tada buvo pagrobti ir kažkur jie ten tuneliuose tebelaikomi. Aš jums pasakysiu daugiau. Kokio lygio tu turi būti gyvulys, šuo ir barbaras, kad tu bandytum vokti tavo nužudytą žmogų, jo kūną, tam, kad vėliau galėtum išsiderėti, išsipirkti. Kokio lygio tu turi būti gyvulys, šuo ir barbaras, kad prieš dvi dienas Libane, tiesa, žuvo 8 mūsų kariuomenės didvyriai. Ir jie bandė pavogti kūnus. Žuvo todėl, kad jie nedavė. Lygiai taip pat yra ir su Hamas. Jie vagia nužudytus netgi žmonės tam, kad po to išsireikalauti išpirkos. Ir išpirka būna tūkstančiai teroristų su krauju ant rankomis paleidžiami. Vėlgi dėl to kairuoliško fašistinio spaudimo priminsiu vienas iš turbūt skambiausiai pasaulyje derėjimasis buvo dėl seržanto Gilad Šalit. Seržantas Gilad Šalit buvo gyvas pagrobtas ir pusantrų atrodo metų laikytas nelaisvėje. Aš tiesą pasakius, kiek jis laiko nelaisvėje buvo, aš nenoriu dabar sakyti, aš nežinau, bet man atrodo, kad pusantrų metų. Ir už jį buvo atiduota virš 1000 teroristų. Iš kurių labai, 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 labai daugelis, jeigu ne dauguma, buvo neutralizuoti ir ačiū Dievui. O įkaitų išvadavimo prioriteto lygis, aš tai bandau suvokti. Aš manau, kad jis yra pirmoje vietoje. Pirmoje vietoje, todėl, kad tai vėlgi grįžta į mūsų netgi Talmudo laikus, ten yra netgi parašyta įstatymu. Kas turi būti vaduojamas pirmas,
kodėl, kaip, ką tu turi padaryti tam, kad išvaduoti įkaitus ir pagrobtuosius. Bet situacija nėra labai labai paprasta. Supraskit, tai yra viena iš tankiausiai apgyvendintų zonų. Yra milijonai tunelių prikastų tarp po mokyklomis, po ligoninėmis, po maldos namais. Po gal ir ištisas kitas sloksnis, dar kitas vienas miestas. Dar vienas miestas, absoliučiškai taip. Ir tai yra labai, labai, labai sudėtinga. Labai sudėtinga. Tai kodėl Izraelis nieko nenušluoja? Nenušluoja dėl to, kad ten yra mūsų žmonių. Tai kodėl jisai nenušluoja? Todėl, kad mes net puldami, prieš puldami, mes perspėjam gyventojus, kurie yra galimai nesusiję, kad neduok Dieve, prašau jūsų, prašome, atsitraukit, išeikit. Ir kaltinti Izraelį, kad maždaug jis čia kažką žudo ir taip toliau, tai yra absurdas. Todėl, kad tie žmonės, kurie kaltina, niekada nebuvo Gazoje, niekada nematė patys savomis akimis. O ką jie kalba su žmonėmis atvykusiais šienai, kurie dirba tą darbą propagandistinį. Ne? Tai čia jau yra ne mano reikalas. Apie situaciją visgi dar tos operacijos, nors dabar akis krypsta į šiaurę, bet visgi Rafahas ir Hamas. Rafa. Rafa, jo. Tai dabar tas miestas paskutinis, ko gero, kur turbūt jie ir galimai turi tuos žmonės nelaisvėje. Negalimai. Jo, tai turbūt kitų vietų jau nebėra, jos visos yra patvarkyti. Kodėl jis iki šiol yra saugomas? Ar čia yra išorės spaudimas, ar čia yra operaciniai kažkokie tai sprendimai? Aš manau, kad viskas. Aš labai daug kartų, net būdamas pats kariuomenėje, IDF-e, Izraelio gynybos pajėgose, buvau ten gana ilgą laiką, 13 metų su viskuo. Tai aš visą laiką galvojau, kas sunkiausia yra kariuomeniai. Ir aš dabar retrospektyviai galvoju ir sunkiausia yra laukti. Nes kiek karų, aš dalyvau 4 didžiuliuose operacijose, paskutinė buvo nenugalimoji ula, Cukaitan, ir sunkiausia būdavo laukti. Laukti įsakymo, laukti, kol viską paruoš. Ir aš pats save atsimenu. Klykdamas, rėkdamas, einam. Viskas, einam, nežiūrėjau, po to ten išsiaiškinsim, kas ten ir kaip. Bet iš tikrųjų, Izraelis labai kruopščiai planuoja savo visas operacijas, labai kruopščiai planuoja. Todėl vienas dalykas, kad užduotis yra atgauti, išvaduoti tuos visus pagrobtuosius žmonės gyvus. Bet tai čia vienas dalykas. Nėra taip, kad Amerika sako, viskas, baigit ten jau. Ką Amerika sako, žinot, čia yra labai svarbu, aišku. Amerika yra mūsų Izraelio labai labai didelis draugas. Tai yra valstybė, su kuria, aš ne vienas turbūt juokauju, kad Izraelis yra 51 Amerikos valstija. Visom prasmėm, bet, žinot, rinkimai ateina ir praeina, o mes liekam ir mes visą laiką čia liksim. Bet juos reikia laimėti ir jeigu tavo swing state yra dominuojantis arabų pabėgėliai, tai tu pagalvosi prieš sakydamas, ką nors turbūt, ne? Tai dėja tas ir vyksta. Dėja tas ir vyksta ir tas vyksta ir Europoje. Kas bus, kodėl Europa yra tokia išskyrus, ką reikia išskirti. Ir čia aš noriu tikrai labai padėkoti mūsų valstybės, Lietuvos valstybės Seimui, kurie vienbalsiai priėmė istorinį tokį, kaip čia pasakyti, ne pasiūlymą turbūt, ar kaip... Nutarimą, taip, nutarimą. Kad ir jie vienbalsiai prabalsavo už tai, kad ir Hamas, ir Hezbollah, ir Iranas yra teroristinės organizacijos, su kuriomis kiekvienas
normaliai mąstantis, normalus vakarų kultūros, vakarų kultūrą palaikantis žmogus turi priešintis ir kariauti. Ir visai, kaip jiems reikia dar ir kenkti, aš pasakysiu. Kodėl jie nesupranta Jungtinių tautų generalinis sekretorius Gutierrez, kuris yra persona non grata Izraelio valstybėje, taip? Tai aš absoliučiai sutinku su to. Absoliučiai sutinku. Jeigu tu, žmogus yra parsidavęs, tai ką tu darysi? Nu, vat, jis už tai, ką jis neprasidavęs. Jis už tai, ką gerai. Tai Rusijai, va čia, vat, yra 140 milijonų. Jie visi yra už tai. Nebėra jau tiek. Tiek jau nebėra, jo. Sumažėjo. Gerai, kas liko iš Hamas? Aš čia visiškai diletantiškai sakau, jeigu pradėjo su Hezbollah tvarkytis, gal čia jau tokie baigimieji veiksmai, ar čia visgi netaip? Ten yra labai labai sudėtinga, todėl kad nuo pat darželio jie auklėja savo vaikus. Jūs galite pasižiūrėti. Aritmetika, ne, ten, jeigu nušovė 3 žydus ir dar 3 liko, tai kiek dar... Tai kiek jau. Dėja, bet pilnas YouTube'as. Pilnas YouTube'as. Tai yra ne tik YouTube'as pilnas, bet ir jų pati ta... Ir čia ne memai, čia metodika. Čia ne, absoliutiškai, čia ne komedija ir ne satyra. Vadinasi, Hamas kaip po toks sunaikinamas negali būti apskritai. Gali būti, aš manau, bet vėlgi, aš kai aš tarnavau, aš irgi labai labai daug galvojau. Labai daug galvojau ir aš galvojau, nu kaip iš tikrųjų išspręsti šitą situaciją. Ir aš tada prieš metų, taip sakau, 20-15, sakiau, nu reikia statyti mokyklas. Reikia statyti mokyklas ir mokyti per švietimą, duoti, kad mes nesam priešai, kad mes galim gyventi kartu, mes pusbroliai pagaliau. Jeigu taip pasižiūrėt, istorinė tokia daugiau nu, suromantinta, jeigu iš romantinės dalies pasižiūrėt, mes pusbroliai, mūsų tas pats tėvas, kita motina. Tačiau, čia įsijungia lietuviška patarlė apie arklį ir ežerą. Arklį tu gali privesti prie ežero, bet priversti jį gerti tu nesugebėsi. Ir šitoj vietoj man atrodo, kad dabar ta visa situacija galėtų būti išspręsta, jeigu visiems, iš tikrųjų visiems prireiktų. Aš kalbu apie pasaulinę bendruomenę, aš kalbu apie Europą. Man labai gaila matyti kažkokį tai labai labai išsipušiusi poną, uždirbantį už jūsų sumokamus mokesčius ir už mano, aišku. Važinėjantis, skraidantis, apsirengęs puikiais rūbais ir gyvenantis be jokių absoliutiškai problemų, bet kokių problemų. Jis dar spėjo savo laisvų laikų parsiduoti ir teroro organizacijom per proksius. Aišku, kad ten nieks nemoka į banko sąskaitą tiesiai. Bet aš manau, čia yra mano nuomonė, tie žmonės yra parsidavę, jie yra niekšai visom prasmėm. Ir dabar, jeigu mes matome, kad yra auglys, kuris kenkia visiems, jis kenkia visiems, todėl kad ir Europoje yra teroro aktai, kažkodėl tai, nu, aš negirdėjau, kad kažkas rėkdamas žydų dievo vardą susisprogdintų Londone. Arba užpultų Vilniuje kažkokią tai nepilnametę. Čia tas yra didysis paradoksas, aš dar iki jo dar nenoriu, kaip sakant, prieiti, nes man čia yra labai svarbi mūsų pokalbio dalis, kuri padės ir apie mus šiek tiek šį beitę suprasti, kur mes esam kur, ir kaip lengva kartais mumis manipuliuoti, maištą jausmą rasti, viską. Bet aš dar prieš tai visgi apie naujo tipo karus, 21 amžiaus karai prieš tą senamadiškumą, aš kalbu apie tai, kas pradėjo vykti Libane, kuriam irgi esu buvęs, visokias balabėje esu bendravęs, kada jie dar tik augo, aš, man atrodo, buvau 97 ar 8 metais pietų Libane, Nabatijos tokia mieste, kuriame matėsi ant kalvų 155 mm, reiškia, haubiso stovinčios Izraelio, bet tie vyrukai, akivaizdu, kad jie buvo daugiau negu teroristinė organizacija klasikinė, nes kažkaip ta valstybė, kuri kadaise nebuvo užkrėsta tuo, kuo jinai paskui užsikrėtė,
kurie netgi vadino Beirutą tenai, artimų rytų tenai, Šveicarija. Perlų. Ten buvo kazino. Absoliučiai. Viskas. Ir tada pasižiūrėkite nuotraukas. Ir jie pasirinko šitą kelią. Jie nepasirinko. Kaip? Jie nepasirinko. Aš ką noriu pasakyti. Šita šalis, lygiai taip pat kaip ir Iranas, buvo užgrobta va šitų va teroristų. O mes, visi europiečiai, visi vakariečiai, mes užsimerkiam, nes mums patogiau nežinoti. Tačiau pasižiūrėkite, ką jie patys žudė savo žmonės. Ne, tai taip, tai Instanas tą patį padarė, tik tai jie ten savim labiau užsėmė ir toliau šiek tiek. Tai Iranas, pasižiūrėkite, ką jie daro su moterim, su demokratais, su gėjais. Bet čia jų reikalai, bet tas vat, jų kovojimas, štaiga, kai tu supranti, kad kokia mintis už to čia viso... Čia ne kovojimas, lietuviškas žodis kovojimas. Aš jums galiu pasakyti, aš prieš savaitę jau turbūt, aš Lietuvoje pradėjau pirmas dėstyti ir treniruoti komendantinius šaulius. Aš asmeniškai juos vadinu kovotojais, nes jie yra kovotojai. Jie yra žmonės, kurie savanoriškai ateina, užsirašo į dabar Lietuvos vyriausybės priimtą komendatūrų, va šitą visą sukurtą naują komendatūrų, sakykime, kažkokia, kaip naują tokį sistemą jo. Tai jie yra kovotojai. Šituos reikia vadinti tuo, ko jie yra. Jie yra teroristai, jie yra žudikai, jie yra prievartautojai. Bet čia emocinės definicijos. Čia absoliučiškai ne. Ir tai nekeičia. Yra faktai. Ne, aš kalbu vis tiek, tai yra konfliktas. Ne? Nu, ar tu su šunim kovoji, ar su kareiviu kovoji tu dėl savo išlikimo? Yra. Rusijos armija nėra kariuomenė, jinai nėra kovotojai, jie yra teroristai. Ir kai mes pradėsime, mes kalbėjome apie manipulacijas, kai mes pradėsime, liudai, vardinti daiktus savais vardais... Nu, jie nuo to nepralaimės. Taip, bet mes laimėsim. Mes laimėsim, todėl kad mes galėsime pasakyti visuomenėje, atskirti juodą nuo balto. Mes visą laiką taikomės į pilką, nes mums patogu ten gyvent, liudai. Visgi aš norėjau grįžti prie to momento, kada išmušama iš priešiškos pusės galimybė bendrauti telefonais, visų pirma. Atsiranda pranešimų gavikliai, kurie yra užtaisyti kažkuo tai, ir paskui net ir radio stotelės. Aš dabar nežinau, čia tik prielaida, bet tai buvo padaryta tam, kad jie susirinktų kažkada visi kaip avinai į vieną vietą su tušinukais ir tada juos visus tenai ir nukirsti. Iškia, tai nežinau, ar tiesa ar ne, kad tai antroji bandymo buvo padaryta, kad Hasanas Nasrala, kuris ten 32 metus iškia, vadovavo šitai organizacijai, buvo perplauka nuo to paties likimo, tiesiog iš Vašingtono buvo paskambinti ir sakyta, nedarykite šito, nes nereikia eskalacijos. Tai va tas eskalacijos baimė, kuri daugybė... Liudai, keletas dalykų. Pirmas, aš noriu truputuką gal irgi taip pasijuokt. Mačiau labai gerą memą socialiniai erdvėjai, kur buvo pasakyta, kad tik žydai sugebės ne tik susprogdinti šitos vat peidžerius ir radio ryšio ten stoteles ir taip toliau. Bet dar ir parduoti prieš tai. Tai va čia buvo labai linksma. Taip, žiūrint tokį biškį truputuką su antisemitizmu toks jokelis, bet jis labai, labai, labai neblogas. Kalbant apie tą pasiruošimą ir taip toliau, aš minėjau, kad kariuomeniai sunkiausiai yra laukti. Ir va tu lauki to, kada izraeliečiai į mano valstybę, kariuomenė, mes vertinam gyvenimą. Mes 100 kartų pergalvosim, kad tik neduok Dieve nebūtų aukų nei pas mus, nei nekaltų. Ok? Tikrai. Nušluoti visą tą teroro bastioną, tai yra, manau, techniškai labai labai lengva. Bet morališkai neįmanoma. Tiesiog neįmanoma. Kalbant apie tai, kad čia antras ar trečias kartas, kai Amerika maždaug nenori eskalacijos, aš visiškai suprantu. Žmonės galvoja apie save. Jiems rinkimai. Nu, kam jiems kažkoks tai skaudulys čia dar pašonėje, kai reikia važiuoti į Swinging State, Pensilvaniją,
Šiuo atveju labiausiai Linojus pasižymė. Na, sakykim. Mhm. Ir ten skirti visą savo dėmesį, visus savo resursus ir pinigus ir laiką. Tam, kad laimėti rinkimus, aišku, kad tos eskalacijos nereikia, ypač kai mes žinome, kad vieni iš stipriausių pasaulio lobių, izraeliečiškų, žydiškų pasaulio lobių, yra Amerikoje. Nu kam? Todėl aš tikrai tikiu, kad tai buvo ne pirmas ir ne 22 netgi kartas, kai jie galėjo sakykime, susitvarkyti su šito teroristu ir jie eliminuoti, jie to nepadarė, atsižvelgdami į savo partnerius. Bet tai padaryta ir dabar pereinama į tą žemės fazę. Ar čia... Todėl, kad liudai, aš galvoju, kad jau nebėra jėgų jau. Viskas. Peržengtos yra visos linijos. Metai. Pilnus metus. Nepilnamečiai. Vaikai netgi gimė tenai. Rusiuose ir tuose vat, teroro tuneliuose laikomi kankinami, nužudomi, prievartaujami, smaugiami. Ta prasme, peržengtos yra visos ribos. Todėl dabar aš galvoju, kad Benjamin Netanyahu vyriausybė, kurio asmenį aš asmeniškai labai, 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 labai palaikiau iki spalio 7 dienos. Man buvo žiauriai sunku suprasti, kodėl žmogus neįvykdė to, ką jisai kalbėjo. Yra labai baisu žiūrėti, netgi YouTube galit susirasti, Benjamino Netanyahu rinkimų filmukus. Čia prieš labai daug metų. Jis save pristatė kaip Mr. Security. Ne? Tai čia mes galim kalbėti Mr. Security. Mm. Bet aš jums papasakosiu, kas tame video yra. Mm. Važiuoja tokie jaunimėlis, mašina be stogo, visi ten linksminasi toj mašinoje ir ten muzika garsiai groja, šviesoforas, mašina sustoja, staiga iš šono privažiuoja kita mašina, tenderis, Isuzu ar Toyota. Pilna Hamas teroristų. Su žaliom juostom, su automatais. Ir sako, atsiprašau, kaip čia į Tel Avivą? Sako, važiuokit tiesiai. Na ir tada už kadrės balsas sako, kad va, jeigu jūs nenorite, kad jūsų gatvėmis važinėtų teroristai, rinkite mane, Benjamino Netanyahu. Ir aš nebegaliu. Man kažkas persiverti. Galbūt tai jausminis toksai dalykas, bet aš nebegaliu. Viskas. O po Hezbollah operacijos, sako, grįžo jo populiarumo dalis? Taip, bet tas ten, man asmeniškai, ta tokia, aš buvau su ja susitikęs, jis man spaudė ranką, aš jiems spaudžiu ranką, kaip čia pavadinti. Aš tikrai manau, kad jis yra labai gabus politikas, jis yra labai apdovanotas, tiesiog dievo apdovanotas. Politikas visom prasmėmis. Yra labai protingas, iškalbus, gražus, viskas. Bet dabar aš ne... Man, kodėl? Aš ne, nu, kaip taip galima? Nu, tai kaip taip galima? Amžius? Ne, aš nenuvertinčiau jo. Aš tiesiog nuvertinčiau galbūt tą jo visą sprendimų seką. Ir labai, labai, labai daug žmonių reikalauja iš jo būti šiek tiek, ne šiek tiek, bet labai sugniaušti tą kumštį ir trenkti per stalą. Kiti bando jį šalinti, ypač pagrobtųjų tėvai, kurie kiekvieną dieną, aš manau, kad ten gatvėse susirenka tūkstančiai žmonių ir jie protestuoja ir jie bando susigražinti, visais būdais susigražinti savo artimuosius ir mylimuosius. O ką reikštų? Tai dabar jisai Benjaminas Netanyahu ir jo vyriausybė, kuri dabar kalba apie unity, apie vienybę, bendrumą, jie tiesiog trenkia kumščių į stalą ir jie daro viską, kad
na, apginti Izraelį, nes tai yra išlikimo karas. Tai dabar pagal logiką, trenkti kumščiu, ką tai reiškia? Tai reiškia tą patį padaryti su Hezbollah, kas buvo padaryta su Hamas arba baigimo padaryti, ir toliau šmėkščia jau kita figūra, ar ne, už viso to. Iranas. Aš manau, kad Iranas, jisai, matot, dar kartą, Irano ta revoliucinė gvardija, kad ir kiek jų ten bebūtų, kad ir kokie jie dabar prie valstybės, prie turtingos valstybės, prie didelės valstybės vairo, prie vienos iš... Persai visada buvo labai, labai, visą pasaulio istoriją jie buvo kaip, na, sakykim, centras. Taip. Ir aš jums galiu daugiau pasakyti, persai, persų karalius Kserksas yra žydų mesijas. Kai mes sakom, kad va, Sparta, 300, graikai sustabdė čia, termopilų mūšis, iš tikrųjų, graikai mums buvo velniai. Graikai, mes kariavom su graikais. Ir graikai norėjo mus visus užkariauti, nužudyti ir baisiausia. Visi mus norėjo užkariauti ir nužudyti. Visi. Nuo Babilono, Asirų, ten ir Romėnų ir taip toliau. Bet graikai, jie norėjo mus tiesiog kultūriškai, sakykim... Išnovyti. Jo. Ir persai buvo tie, kurie nukariavo Babiloną ir mus paleido iš vergijos, davė pinigų atstatyti Jeruzalėj, statybinių medžiagų. Tai Kserksas, pas mus yra medalis netgi. Aš, nu. Trumpo ir Kserkso šitas. Va. Jie visada buvo... 79 metais Teherane dar buvo Izraelio ambasada. Prašau. Iki Ajatolos grįžimo iš Paryžiaus. Tai, tai žiūrint dabar, Iranas, jis, kad ir kiek ten tos gvardijos bebūtų, jie nėra dauguma. Jie yra užgrobę, uzurpavę valdžią, nusikalteliai, teroristai, Lietuvos pripažinti teroristais ir viso pasaulio greitai. Ir kas iš to? Nu, čia, kaip sakant, pagartosiu, kiekvienam šuniui savo dieną. Po truputį. Gerai. Palaukit. Palauksim, jo, palauksim ir aš dar pabaigai noriu... Jie, aš noriu va, okay. Vieną tik tai sakyti. Tai yra visų klausimas, visų medijų, visų žurnalistų, visų ekspertų. Ar bus karas su Iranu? Aktyvus karas su Iranu? Niekada, aš galiu pasakyti. Kad jisai nelabai fiziškai manomas, turbūt. Na, aš ten... Išsilaipinsit? Aš dabar nepradėsiu ten vertinti iš karinio eksperto, ten kažkokio tai žinovo kėdės, bet aš pasakysiu, kad vat, aktyvus karas, ane, nebus niekada. Todėl, kad jie visada... Ne to, kad mes, bet to, kad jie visada norės išsilaikyti valdžioje. Ir tai daro 30 jau kiek 2 metus. Ok? Tik tai todėl. Gerai, čia... Jie žino, jie supranta ir jie nelys. Proga bus kitas iki kada susitikti ir pasižiūrėti po viso šito įvykių Libane, kas ten su to yra nubus. Nu, aš visgi noriu pakalbėti apie tos mentaliteto reikalus ir visgi žmonės, kurie... Nu, sakyčiau, vos ne po savaitės, po spalio 7-osios, reiškia, tragedijos išėjo į gatves miestą su Palestinos vėliavomis. Aš Melbourne mačiau, Australijoje buvau tuo metu. Aš Vilniuje mačiau. Ir Vilniuje, bet tokio masiškumo kaip tuose šalyse. Ir aš, nu, ir tu matai, kad jie ten tokio, va taip, va, ir aš galvoju. Man kur tai? Bet tai yra jauni žmonės, kuriems galimai kažkokiu metu, jaunas mes jauni buvom, mes žinom, kad reikia maištauti prieš kažką, ne? Rebels with cause, tau cause reikia, tau reikia priežasties. Ir jeigu jos nėra, nes viskas yra aplink labai patogu, Tinderis, Booking.com, kas tik tai nori. Mama tėtis už. Taip, ir tu gyveni 40 metų su mama tėčiu, jeigu ką. Ir staiga kažkoks va, tavo gerbiamas dėstytojas, reiškia toksai hipiškas, sako, nu, čia yra blogis žemėje Izraelis, o žmonės už taiką ir valstybė kovojantis yra palestiniečiai. Ir aš galvoju, kad čia tikrai stipri operacija padaryti, bet ne taip paprasta viskas. Aš už tai ir klausiau, ką tu galvoji apie tokius veikėjus mažutėlius kaip Kataras, kuris yra labai naftą turtinga valstybė, kuri pasirodo ir Berklis, ir Bostono ištisos aukštosios mokyklos yra remiamas milijonais iš fondų. Ir ten parenkamos netgi dėstymo programos, gilinamės į islamo, reiškia, kultūrą, religiją ir visą kitą. Ir staiga visi tie dėstytojai sako, nu tai einam dabar jau tie laikas. Aš tau duosiu tokį labai gerą pamąstymą, pamąstymui mintį. Aš ją pats sugalvojau.
bet tu man pabandyk sąžiningai atsakyti. Mes savo vaikus, nu, aš žinau, tu tikrai, bet nežinau, ar tavo vaikai skaitė Tūkstantis ir vieną naktis Šachrizados pasakos. Nuostabaus grožio pasakos. Tu sutinki su manim? Taip. Voltas Disnėjus rodo mum Aladiną. Kultūroje net mes turime ten kažkokį tai saitą apsipirkimams, kuris vadinasi Alibaba. Kiniška. Nesvarbu. Taip. Tai aš dabar to pasakysiu, biškį priminsiu. Kodėl Šachrizada pasakojo sultonui pasakas tūkstantį ir vieną naktį? Tam, kad jos nenužudyt. Bet mes žiūrime ir sakome, oi, kokios gražios pasakos, bet mes pamirštame faktą, kad tik tai už tai, kad sultonui buvo nuobodu, jisai kirsdino moteris. Ar ne? Ali Baba, aš galiu pasakyti, ten buvo 40 plėšikų. Žodis plėšikas tai nėra žudikas. Plėšikas tai reiškia nuo žodžio plėšti. Reiškia vokti. Reiškia žmogus, kuris atėjo pavokti. Dėl kokių priežasčių aš nežinau. Ar jisai buvo vargšas, ar jisai tiesiog toks jo gyvenimo stilius. Bet Ali Baba jos sudegino gyvus aliejaus tuose moliniuose induose. Gyvus. Sudegino aliejumi karštų užpylęs. Aladino vaziris, ta prasme, tas sultono vaziris, vėliau buvo nukirsdintas. Ir mes visi plojam katučių ir sakome, va kaip gerai, nes blogis buvo nugalėtas, o dabar yra tik gėris. Tai kodėl, mano mėly, kai ISIS žudė nekaltų žmonės per live televiziją, jūs visi pakraupote. Jiegi nieko blogo nepadarė. Nes jų kultūroje Šachrazado, Saladino, pasakysiu, jūs plojot katučių lygiai dėl tų pačių priežasčių. Jums patiko, kad va, buvo tie 40 plėšikų, va, pagaliau su jais buvo atsiteista. Bet jie tik plėšt atėjo. Jie nežudyt atėjo. Moteris buvo ten nenužudyta tik dėl to, kad jinai pasirodė jam įdomi. O visos kitos buvo nužudytos. Nukirsdintos, priminsiu. Tai dabar mes kalbame apie manipuliacijas. Tai aš jau pasakojau tau, bet man atsitiko tikra istorija pirtyje. Prie Rabinovičiaus pirtyje priejo žmonės ir paprašė Rabinovičiaus arba kryžiuką nusimti, arba glaudės užsidėti. Nes jisai žmonės painiojo. Tai jeigu mūsų visuomenė, vakarų vertybių visuomenė, sako, aš turiu 10 dievo įsakymų, nežudyk, vienas iš jų, ne? Tai gal man tuos įstatymus reikia ir atstovėti, nes toj pačioj knygoje aš galiu pasakyti, ir aš jau mokiausi, ir visi mūsų tie vat, profesoriai ir taip toliau, jie visi puikiai žino, kad jeigu tavęs kas nors ateina nužudyti, tu jį privalai nužudyti. Ok? Dar kartą, kad tai, let it sink it. Jeigu kažkas ateina su tavęs žudyti, tu jį privalai nužudyti. Negali, bet privalai. Grįžtant apie Katarą, yra tų visų istorijų, arabų ir islamo, va, tos visos kultūros remimų, reikia suprasti, kas yra Kataras. Ir suprasti, kad mes visi esame žmonės. Dienos pabaigoj. Mes visi turime baimių. Mes visi turime kažkokių tai, žinot, lygų, ten aš nežinau ir visko. Bet iš visų pirma baimių. Ir Kataro baimė, mano galva, yra ta, kad Kataras yra labai labai maža valstybė. Labai turtinga valstybė, o prie gero greitai priprantama. Labai gerai gyvenanti su Lambo, su Holivudo žvaigždėm atskrendančiom vienai nakčiai. Nu.
su futbolo čempionatu prie plus 45. Jo, labai geras filmas yra tas Aladdin, Sasha Baron Cohen, kur vaidina tokį ten admirolą, generolą, ten Aladdin, jo, kur ten rodo, kad atvažiuoja Hollywoodo žvaigždės į linksminti ir taip toliau už pinigus. Jo. Ir jie gyvena apsupti jūros teroristų. Jie sako, ką mes galim padaryti? Okei, mes galim pasikviesti ir būti draugais su Amerika, kuri ten yra pasaulio policininkas, kuri turi ten ginklų, žmonių, pajėgų, resursų ir taip toliau. Jie mus apgins. Bet po to jie galvoja labai labai praktiškai. Sako, kur ta Amerika yra? Da, pasižiūrėkim žemėlapį. Kur Kataras ir kur Amerika? Aha, palauk. Tai jie čia aplink mus ir jų arčiau. Jiems arčiau eiti. Tai kol ta Amerika atvažiuos, o jie atvažiuos tikrai, viskas gerai, mes pasitikim, mes pagaliau mokam, ja. Užims laiko, ką darom. O ar nepasėdėti mums tam pačiam gimtadienyje ant dviejų kėdžių? Perfrazuoju kitaip sakant, jeigu jau pas juos kyla konfliktai su ta jūra teroristų, jie sako, žiūrėkit, mes iš tikrųjų tik tai sakom, kad mes su tais netikėliais. Infidels. Mes iš tikrųjų pasižiūrėkit, kokį darbą pradirbom. Ir aš manau, kad tuo jie nusiperka savo tylą. Taiką ir dar kažkiek metų, kol tie žudikai neatėjo ir nenušlavė visko iki dykumos, iki minus 2000 metų atgal. Įdomu, man ne tiek įdomu pats Kataras, kiek įdomu tie žmonės, kurie kažkada rinkosi Occupy, Wall Street buvo toksai, paskui BLM buvo. Ir paskui jie visi labai greitai konvertavosi į realiai antisemitinius judėjimus, kurie buvo tiesiog, nu juos tiesiog reikėjo į kažką sutelkti. Bet ar tu negalvoji, kad jie visada tokie ir buvo? Nu, man patinka Izraelis, žiūrėk, man patinka, aš turiu labai daug draugų žydų, bet tas Izraelis, palaukit. Nu dabar jau ir žydai nelabai draugai tenai. Ten juos gaudo prie miestelių, studentų ir taip toliau. Palaukit. Ne, čia aš kalbu apie Lietuvoje, man nekartą girdėtas frazes. Aš ne antisemitas, bet. Aš turiu daug draugų žydų, bet. Izraelis apartheidas. Mes ne prieš žydus kovojame. Jiegi visi pasakys, kiekvienas. Mes ne prieš žydus, mes prieš Izraelį. O kas yra Izraelis? Izraelis yra žydų valstybė. Jeigu kas. Newsflash. Alright. Tai dabar... Būdami, aš manau, kad jie visą laiką buvo antisemitai. Tie žmonės yra visą laiką nepykanta kitiems, pavydas kitiems. Pasižiūrėkite į save. Ir tamsybininkai, ko gero, ne? Nes... Pasižiūrėkite į save. Kas atsitiko, kodėl 60, virš 60 tūkstančių lietuvių? Tu dalyvavo. Ne, buvo ištremti į Sibirą. Kodėl? Patys šviesiausi. Tai kas juos trėmė? Kažkas atvažiavo ir trėmė juos? Ne, kaimynai juos trėmė, lietuviai. Buvo visokių tenai, buvo ir žydų, buvo ir vokiečių, buvo ir rusų, buvo lenkų, buvo visų. Bet palaukit, didžioji dauguma, kas trėmė to žmonės, kas žudė juos, kas jų butose dabar gyvena? Žinai, kokia įdomiausia istorija girdėjo apie Izraelį, tose vat, ratuose pasiom, kad Izraelis yra viena blogiausių imperialistinių valstybių. Imperialistinių? Jo, nu, kolonijinė, kitaip tariant, kolonistai. Tai ir tai skamba iš islamo pusės, kuris pats buvo labai veržlus, iki pat Ispanijos buvo nuėjęs, netgi kol nebuvo išmesti, reiškia, iš tenai. Tu žinai, kad ispanų kalboje dabar yra pilna arabiškų žodžių. Aš žinau, tai ispaniškai. Ir miestai Altabra ten visokie pavadinti. Bet čia ne apie tai kalba. Ne apie tai, bet tiesiog keista, kad pritaikom ir jiems viskas okei. Okay. Nu, jau paskutinis dalykas, kol gali apkaltinti tą vat, mažą lopinėlį žemės, reiškia, bet mes didžiais nesimatuojam. Supranti, mes, žiūrėk, nu... Bet kokia čia imperija? Todėl man ir yra įdomu, kaip, kokias pasakas galima pasakoti ir žmonės priima ir jie tada... Nes jie yra visiškai, absoliučiškai neapsišvietę, tai yra, nu, defektai, žmonės defektai. Nu, bet jie lemia, jie balsuoja. Bet jie yra defektai, tai nekeičia. Matai, žmonės yra laikini. Žinai, kaip Bulgakovo vienas iš tas velnės pasakė, problema su žmogum ne tai, kad jisai miršta. Problema su žmogum yra, kad yra, jisai staiga miršta. Va.
Na taip. Tai gerai. Vertinti jų nuomonę apie tai, kas balta yra juoda, o juoda yra balta. Tai tu nu, nenustebino tie masiniai protestai, mitingai, palaikymas. Nu, tai čia dar kartą, čia yra defektai, žmonės defektai. Jie yra nusikalteliai lygiai taip pat, kaip ir, kaip ir tie patys hamasnikai. Ir tie, kurie palaiko ir kelia visas vėliavas, sako, kad mes nieko juk nepadarėme. Mes tik pasakėme, kad nebūtų karo. Po to jie sako, kad bet tuo pačiu įkvėpimu jie visiškai pamiršta apie nužudytų žmonės, iš kurių ten buvo ir musulmonų. Pagrobtuosius žmonės, kur buvo musulmonų. Vienas iš paskutinių išvaduotų žmonių buvo drūzas iš šiaurės. Jo. Dabar tai jie eina su tom vėliavom ir tarp eilučių sako, kad nuo upės iki jūros Palestina niekada nebuvo tokios valstybės ir niekada nebus. Ne, tai čia yra indoktrinuota. Supranti, bus laisva. O ką tai reiškia? Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jie kviečia mus visus išžudyti ir tai palaiko. Tai aš manau, kad Lietuvos policija, kuris saugo, padeda ir gelbsti, bet iš tikrųjų nelabai, turėtų prisimti atsakomybę. Atsakomybė. O kaip to tas simbiozė GBLT, reiškia... O čia tai iš viso man... Čia yra... Ir ten palesnės vėliaus. Liudai, aš ta prasme rimtai, jeigu tai nebūtų pavojinga gyvybei, bet ta prasme pavojinga gyvybei, aš kalbu, nu, čia nesuluošins tavęs, tiesiog nužudys. Aš jis buvau pasiruošęs juoko formą. Sakiau, kad aš esu pasiruošęs apmokėti tiem žmonėm bilietus, pilną lėktuvą, skristi tenai taip, kaip jie atrodo. Tikrai to nedarysiu, nes man yra svarbi gyvybė net ir va šitų žmonių. Tai mirties nusprendimas. Absoliučiai. Ir aš tą suprantu. Deja, jie nenori, ne tai, kad jie nežino, jie nenori suprasti. Jie mato tos pačius video, kur kūnai tų vargšų, niekam nekaltų, nieko nepadariusių žmonių velkami motociklais, gatvėmis, jie tai kariami ant stulpų. Ir tai nieko nereiškia jiems. Jiems tai nieko nereiškia už tai, kad tai yra tie žmonės, kurie palaiko šitą, yra nusikalteliai. Ir iš tus pačių Laisvės partijos, ideologų, visų šitų, vat, visų ten pasiskelbusių ten ir užsidėjusių ten ministrų šitos žvaigždutės žmonių, aš reikalauju atsakomybės. Aš reikalauju atsakomybės. Kodėl, kokio... Ta prasme, aš matau tuos pačius žmonės Hamas palaikymo ralyje Vilniuje ir prie balsadėžių už Laisvės partiją. Na, ideologiškai, čia, vėlgi, aš nepinpointinsiu žmogaus, ką čia tu tikrai buvai, čia tu, ne? Bet aš manau, kad ideologija ten kažkaip, va, tas, va... Kaip tu manai, čia jau paskutinis klausimas, kas nors gali pažadinti, aš nebe Lietuvą kalbu, čia yra atgarsiai, mes kopijuojam, mes beždžioniaujam, bet ten, kur yra geras gyvenimas ir vaikščiamas Palestinos vėliava ir šaukimas Allahu Akbar palaikant, reiškia, tą visą judėjimą, kas gali tuos vakarus pažadinti? Aš turiu vieną versiją, jie išsakęs, nežinau, nenoriu tau jos pakišti, bet... Aš manau, kad tik tai dėja, bet tik tai... Na, žinai, aš dabar, va, tu palauk, aš va, turėjau nuomonę, žinai, susigalvojęs, tokią liniją, žinai, bet aš dabar galvoju apie 9-11. Wake up call toksai. Buvo, bet jis kažkur, va, jis kaip rūkas, žinai, va, taip jis kaip cigaretės dūmas, jisai išnyko. Ir, žinai, aš dabar vėlgi, sakau, treniravau tuos kovotojus ir mes visą laiką klausėm, kodėl ten ginklą reikia laikyti taip, o ne kitaip, kodėl čia tas anas, kodėl čia reikia būtinai pat... Ir aš jiems pasakiau vieną dalyką, kad viskas, ką aš sakau, visi va, tie įstatymai, visos taisyklės ginklo laikymų yra parašytos krauju. Dėl to, kad daryti taip reikia, todėl, kad kažkas darė kitaip ir už tai sumokėjo. Gyvybę arba krauju. Ir dabar aš
galvodamas apie, vat, tikrai nelinkėdamas, aš esu už šitos šalies žmonių saugumą ir aš tą pirmas darau. Pats. Treniruoju kovotojus, kad jie žinotų, kaip ne tik tai pulti gintis, bet ir suteikti pirmąją medicininę pagalbą ir taip toliau. Bet ką aš noriu pasakyti, kad aš galvojau, kad iki pirmo karto, iki pirmo kraujo, va tada žmonės pabus. Bet prisiminęs 9-11, nu, žinok, man tikrai sunku atsakyti šitą klausimą, aš dėja neturiu atsakymą. Nu, žinai, mes galime užbaigti tai šviesaus žydo žodžiais Albert Einšteino, kuris sakė, begalinė yra visata ir žmonių kvailybė. Tiesa, dėl visatos aš nesu toks tikras. Tai pažiūrėsim, pagyvensim, pamatysim. Aš nenoriu, kad tai tu, mes užbaigtumėm vis tiek tokią... Apie visatą citatomis? Ne, tokia vis tiek sunkia, žinai, nata. Vis tiek aš sakau, kad gerųjų mūsų yra daugiau. Absoliučiai. Mes esame šviesos kariuomenė, su mumis pats ponas Dievas. Ir aš tikiu, kad viskas kažkada mums labai stengintis ir dirbant tuo bus gerai. Ačiū tau, Danieli, atėjai. Sveikinu tave dar sykį su Roš Hašana ir visus tavo tautiečius. Ir ačiū jums, kurie pasižiūrėjote šitą sunku, bet reikalingą pokalbį. Iki kitų kartų. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.